Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė visiems zodiako ženklams lapkričio mėnesiui. Žiūrėsime pagal tokį eiliškumą. Avinas, jautis, dvyniai. Vėžys, liūtas, mergelė, svarstyklės, skorpionas, šaulys, ožiaragis, vandenis ir dvyliktas žuvis. Dėkoju, jau mačiau ir vis nepažiūriu mintinai, neatsimenu, bet dar kitą kartą padėkosiu. Paskaičiusi jau vardus, pavardes, kas dvi merginos parašėte laiko kodus po mano video pirmame komentare, nes aš vis nerandu laiko surašyti laiko kodus, kad būtų lengviau kitiems surasti greit savo zodiako ženklo. Tai jeigu šį kartą kažkas surašysite, irgi būsiu labai labai jums dėkinga. O kaip matote iš dekoracijų, suprantate, kad aš laukiu Samhain raganiško šabašo, savotiškų vyko naujųjų metų šventės ir tų darbų darbelių susidaro dar įvairiausių papildomų ir vis daugiau ir daugiau. Tačiau tuo pačiu ir labai malonus ir magiškas laikotarpis. Prieš pradedant žiūrėti kortomis lapkričio mėnesį, turiu žinoma pasakyti, kad lapkričio mėnuo bus taip pat labai gausus ir astrologiniais įvykiais. Ir tie įvykiai jau yra prasidėję nuo spalio 25. Į detalės aš nesileisiu, kadangi vis dėlto didžiausią dėmesį skiriam taro kortams. Tiesiog visiems zodiako ženklams būti atidiems lapkričio mėnesį, na, kad kažkur neįsivelti, neprisišnekėti, nesusipykti, neprarasti kažko. Tai va, gali tokių būti momentėlių, kai kažkas gali pagadinti nuotaiką, tai tokį turėkit įspėjimą, kad astrologinių požiūrių mėnuo pakankamai sudėtingas bus lapkritis. Žiūrėsime dabar jau kiekvienam zodiako ženklui, kur akcentas kris kortomis. Beje, kas norite su manim susisiekti asmeniškai, visada kontaktus rasite po video. Ten yra mano elektroninis paštas, Instagram, Facebook ir taip pat mane galite rasti TikTok. O dabar, kaip ir sakiau, pagal tokį eiliškumą, kurį nurodžiau, žiūrime, kas laukia avino ženklo atstovo lapkričio mėnesį. Avinas. Na va, įsipareigojimų gausa, kažkoks tai sunkumas ir našta, su kuria reikės susitvarkyti lapkričio mėnesį. Ir žinot, pojūtis gali jums, mėly avinai, būti toks, kad jūs jau pavargote kažką tai tokio tempti ir norit nusimesti. Tačiau įdėjo tiek darbo pastangų, laiko, kažko, tiek jėgų. Nu, gaila dabar numesti. Nu, kartais šitą kortą vadina, žinot, tempiu kaip lagamina be rankenos. Ir taip nepatogu nešti, nepatogi situacija. Kažkokia tai gali jums susiformuoti lapkričio mėnesį. Pažiūrėkim, dėl ko. Žiūrėkit, finansai arba sveikata. Dabar kas, kur ir kieno ta sveikata ir kieno finansai. Galbūt jūsų artimųjų, gal bendrai šeimos giminės kažko. Tai žiūrėkit, gali prireikti, kad jūs prašysit kieno nors pagalbos. Nebijokit, pagalba bus suteikta. Šiaip tai apskritai tokioj kombinacijoje saugokit sveikatą. Nedarykit kažkokių tai įtartinių sandorių, keistų pirkinių, jeigu nesate tikri. Galite labai nusivilti. Toliau gali kažkas pagalbos prašyti iš jūsų.
iškrenta saulėta korta, visos problemos turėtų išsispręsti. Tačiau va, tos akcentus turėkit omeny, kad jums reikės išsiaiškinti. Jūs išsiaiškinsit, kaip išspręsti, jeigu tai bus ar sveikatos, ar pagalbos, ar finansinės problemos, viskas pagaliau pasikeis, išaiškės, ateis aiškumas, supratimas. Saulėta korta duoda, aišku, tokią energiją, kur jūs bent jau suprasit, ką daryti toje situacijoje. Na, pervertinsit, tiesiog teisingai įvertinsit situaciją. Kai kas, aišku, atkreipkit dėmesį, čia dvi tokios, atsiprašau, išsipildo kortos. Dabar dvi tokios kortos yra tokia kombinacija, kurios abi, šitas ir saulutė, ir monetų pažas turi vaiko reikšmės. Taip pat avinai, kurie turite vaikų, irgi atkreipkit dėmesį, saugokit vaiko sveikatą ir žiūrėkit šiaip vaikui, ar nėra kas nors per sunku. Kas vaikui sunkaus gali nutikti lapkričio mėnesį, gal mokslai sunku, gal kvėpuoti sunku, gal matyti sunku, gal jos sveikatėlę reikia pažiūrėti, gal akitės patikrinti. Čia irgi toks niuansiukas jums įspėjimas. Pereinu prie jaučių. Žiūrėsiu jaučiams, kas laukia jaučių. Padėjau ant viršaus pačią pirmąją kortą. Jaučiai, kas laukia jūsų, į ką jums atkreipti dėmesį lapkričio mėnesį? Jaučiai, labai gera korta. Jums gali nusišypsoti šansas. Jūs kaip tik arba teisingai kažką nupirksit, arba gausit, ar išlošit, ar surasit, ar nuolaidos bus geras, ar sandėris geras, ar palikimas kažkoks, ar atlyginimas pakeltas, ar darbas surasit. Kai kas gal su žadėtuviu žiedą gausit, dovaną gausit, kažkas tai vat bus šansas. Vienintelis toks yra čia jaučiams įspėjimas, nepražiopsokit to šanso, pasinaudokit to šansu. Jisai bus suteiktas vieną kartą, antrą kartą jo nebus. Todėl šiaip tai korta puiki, nenoriu jos gadinti dėdama papildomas kortas. Tiesiog gaudykit šansą, jums pasiseks kažkur tai lapkričio mėnesį, nors ir, kaip sakau, mėnuo netoks jau paprastas. Tačiau jaučiams matyti kažkur tai lydės sėkmė. Tai su tuo aš, mėly jaučiai, jūs ir sveikinu ir pereinu prie kito zodiako ženklo, prie dvynių. Kas laukia dvynių? Dvyniai. Jums įtaką darys kažkoks tai vyriškis. Vyriškis gali priklausyti ugnies stichijai, būt gimęs vasarą, gali būti toks organizuotas, aktyvus, gali būti vadovas, toks perspektyvus, socialus, bendraujantis. Žino, toks žmogus, kai jo paprašai pagalbos, jis toj pat ir draugų turi, ir žinot, toj problemą išspręs, toj nulieks, prilieks, padarys, nutems, suveš, kažką tai tokio, žinot, nuo tokio žmogaus priklausys mėnuo. Arba koks nors tame mėnesyje įvykis bus susijęs su tokiu vyriškiu. Padėsiu papildomų kortų. Žinot, kaip bus dar? Jums su tuo vyriškiu gali kilti kažkoks tai diskusija ar tai ginčas, kai jums reiks įrodyti tam vyriškiui savo poziciją. Tai jums sako, būkite drąsūs, drąsios. Jeigu, pavyzdžiui, šia dvynės moteris, tai vat su tokiu vyriškiu jums reikės kilti į tokią kaip diskusiją ir apginti savo poziciją ar nuomonę. Tai gali būti jūsų giminaitis ir vyras, ir bendradarbės, ir vadovas netgi gali būti. O va, jums pavyks. Jums pavyks, imperatorija nekrenta, jums pavyks įrodyti savo teisumą, savo galimybės, savo gebėjimus, užsitarnauti savo pagarbą ir jūs būsit išgirsta, jeigu jūs esate moteris. O jeigu jūs esat vyrukas, tai tada dar gali įtaką daryti jums mama,
Arba žmona, jeigu ją turite, arba taip moteris, kuri jums yra labai labai svarbi. Tai va, čia reikės kiekvienam nusistatyti savo ribas, poziciją ir šiaip kortas yra, kad būkit drąsūs. Dvyniai, nebijokit išreikšti savo norų, pageidavimų, parodyti savo galimybių. Žodžiu, taip, oi nesakysiu, oi nedarysiu, oi kampe sėdėsiu, taip nieko nepasieksit. Žodžiu, ginkit viską, ką manote reikia ginti ir jums pavyks apginti, mėly dvyniai. Dabar jau žiūrėsiu, kas laukia vėžio. Kas laukia vėžio lapkričio mėnesį? Vėžys. Vėžiui kažkas naujo. Atsidaro naujos galimybės, gal nauja kelionė, naujos pažintis. Kažkas tai naujo, nauja veikla, bet kas nauja, ką reikia pradėti nuo nulio. Toliau mėnuo labai susijęs vėžiams su vaikais arba su neatsakingais žmonėmis, taip pat irgi taip gali būti. Jeigu jums aktualu yra kokie nors darbuotojai, aplinkiniai žmonės, tai žinokite, galite sutikti lapkričio mėnesį neatsakingi žmonės, kurie visiškai neapdairiai elgsis, bet atsakomybės jausmo arba neatsakingai vykdys kažkokias tai pareigas. Tačiau šiaip pati savo korta yra smagi ir gali rodyti, kad jūs lapkričio mėnesį pateksite į situacijas, kai jūs džiaugsitės kažkuom, tai kai mažas vaikas džiaugsitės. O jeigu jūs moteris, tai va, taurių karalienė atitinka jūsų zodiako ženklą, va, tai gali būti neštumas, tai gali būti vaikelis, jūs gali pradžiūdinti vaikai. Jūs galite pati sau kažkokią malonę staigmeną, atsipalaidavimą, kažkokią naujieną sugalvoti. Emocijos labai geros, toliau viena geros kortos. Vis dėlto čia nėra labai didelės grėsmės, kad jums gali kas nutikti ar kažkas ten koją pakišti ar sugadinti kažkaip tai mėnesį stipriai. Ne, kažkokios labai geros emocijos. Gal tai nauja meilė, suprantat, čia meilės korta, čia nulinio korta, kažkas iš naujo. Gal atgaivinsit savo meilę, kurią turite, gal naują sutiksit meilę, gal vaikelio neštumas, gimimas, gal šiaip su vaikais malonus įspūdžiai. Šiaip, sakykime, emocingas mėnuo nuo jūsų pačios labai priklausys, arba jeigu jūs žiūrintysis esat vyras, tai jums sutiks džiaugsmo, galbūt nauja pažintis su moterimi, o gal jūsų moteris lauksis. Ar, žodžiu, artimi žmonės, artimi mylimi žmonės sutiks jums džiaugsmo arba jūs patys savo. Neblogas visai vėžiams, nieko tokio grėsmingo nežadantis. Žiūrim liūtus. Kas laukia liūtų? Liūtams lapkritis. Liūtams, žiūrėkit, kokia korta. Liūtams liūto korta. Liūtai, jums reikės savim pasikliauti, jums reikės daug valios ir jėgos. Ir šiaip liūtai, žinokite, nebus lengvas mėnuo, tačiau visas galimybės turite lapkričio mėnesį pasiekti netgi daugiau negu suplanavote. Todėl pirmin, kipkit į darbus, negailėkit sveikatos, laiko nieko negailėkit, pasieksit. Jūs, pavyzdžiui, įsivaizduojat, va toks bus rezultatas, iš tikrųjų jis va toks bus. Jis gali dvigubai geresnis būti. Jūs galite pasiekti daug daugiau, negu pats net bijote apie tai pasvajoti. Taip kad toks, žinot, su stipria valia liūtai pirmin. Žiūrėkime dar papildomai. Žiūrėkite, vėl energinga korta. Liūtai vyrai iš vis galite labai energingus santykius intimius turėti. Gali būti labai sėkminga kelionė. Geras projektas, automobilio pirkimas, įsigijimas. Tačiau reikėtų tik tiek atkreipti dėmesį, kad nedaryti senų klaidų ir naudoti savo įgautą patirtimi. Ir viskas, tik tiek liūtams. Taip kad pirmin, energijos sunaudosit daug, tačiau ir pasiekimai jūsų bus geri. Kas laukia mergelės? Kas laukia mergelės lapkričio mėnesį? Mergelė. Mergelė, arba labai reikės daug logiškai mąstyti ir tik tai savo protu vadovautis, arba teks susidurti su moterimi, kuri priklauso oro stichijai, arba yra gimusi
pavasarį arba šiaip nemaloni moteris, kuri gali įkasti, apšnekėti, apšmeišti, intrigas daryti. Žodžiu, čia ir taip, ir taip. Jeigu jūs atpažįstate zodiakaliai, kaip aš čia pasakiau, arba pagal sezoniškumą tokią gimusią moterį, tai galite ją identifikuoti kaip pozityviai besielgiančią, bet dažnai šita korta tokia, žinot, kaip nemalonios priešės būna korta. Todėl, kad jinai su mergelė zodiaku irgi nesusijusi, taip kad čia yra kita moteris. Ir dar šalia mėnulio korta, kuri rodo irgi paslėptus kėslus, apgavystės, melagystės, intrigas, veidmainystę. Tuo ta moteris gali jums sukelti baimės, nestabilią emocinę būseną. Tai pagalvokit, kas ta moteris gali būti, ar tai vadovė jūsų. Jeigu vyrai, tai žiūrintieji, tai galbūt jūsų žmona, čia jūsų buvusioji. Beje, mergelės kokia nors jūsų draugo mylimojo buvusioji irgi čia gali būti. Labai, labai nerimo daug gali sukelti tokia moteris. Be to maginė korta mėnulis. Dabar žiūrėkim, perspektyvas rodo kažkokias tai. Aha, rodo perspektyvas, tačiau korta toj pat uždaro į praeitį. Pagalvokite, ar iš praeities negali grįžti kokia nors blogietė moteris, arba galbūt lapkričio mėnesio įvykiai gali būti susiję su praeitimi, kai praeityje ta moteris kažkokius tai veiksmus atliko, gal net maginius kai kam. Toliau, vaikai. Čia gali auklėjimas būti su vaikais, gal su vaikų auklėtoja, auklė, mokytoja, kažkokį konfliktą turėsit. Gali iš praeities, kaip sakiau, kažkas čia tokio grįžti. Tai gali būti draugė, beje, čia draugų korta, ne tik vaikų. Peržiūrėkite atidžiai savo drauges. Irgi gali būti neaiškumai su tom draugėm. Draugės gali daug ką slėpti ir net pakenkti. Kaip viskas čia pasibaigs, žiūrėkit, išlenda mergelėms ir vyrukas, kuris jau susidaro kaip pora su oro karalienė, oro karalius susidaro. O čia žiūrime mergelėms, tai galbūt mergelės jūs su tokia pora susidursit, gal jie yra vienas nuo kito atsiskyrę, galbūt ten kokie nors buvę draugai ir dabar jie skiriasi ir reikia ir vieną ir kitą išklausyti, reikės lapkričio mėnesį. Žodžiu, įvairiausios čia gali būti variacijos ir kaip čia baigsis, jeigu jūs esat moteris mergelė, tai žiūrėkit, o vyriškis jūsų yra oro stichijai priklausantis, tai čia tikrai gali būti buvusioji jo kažkokia pora. Toliau, jeigu jūs žiūrintysis vyrukas esate mergelė, tai galbūt pats jau įsivėlėte kokį nors meilės romaną su kokia nors oro stichijos moterimi ir dabar dar koks buvusysis gali išlysti. Tai va čia kaip kam suprantate, jūsų daug žiūrinčiųjų ir kiekvienas iš savo pusės žiūrint, va kitokia situacija susidaro kiekvienam. Tai va, atsargiai tiesiog su žmonėmis ir dar tokie žmonės, tai gali būti kažkokie tai specialistai. Specialistai ir tai gali, žiūrėkime, būti specialistai. Taip, jeigu tai specialistai, tai tada viskas gerai. Jeigu jums reikės kažkokių IT specialistų, gydymų įstaigos, protingų žmonių, matematiškų, logiškų, protingų patarimą gauti, tai tada viskas gerai. Korta sako, tada šita kompanija šitų žmonių jums į naudą. Tačiau jeigu jums nereikia kaip pagalbos, nereikės lapkričio mėnesį jokių žmonių kaip specialistų, tada atsargiai apskritai su visokiais buvusiais, su oro stichijos moterimis, su visokiomis vadovėmis ir taip toliau. Tai va mergelėms toks lapkričio fonas. Pereinu prie kito šešetuko ir tai bus dabar svarstyklės skorpionas šaulys. Taigi svarstyklės. Kas laukia svarstyklių lapkričio mėnesį? Svarstyklės, jums įtaką daro štai ugnies stichijos moteris.
Arba vasarą gimusi. Pažiūrėkime, su kuo tai susijęs svarstyklės. Kad jums reikės arba nuo jos saugoti pinigus, arba kad ta moteris nepajudintų jūsų stabilumo. Su kuo tai susiję? Su ateities kažkokiais tai planais ir viltimis. Jeigu jūs žiūrintis vyrukas esate ir esate svarstyklės, tai tada galbūt čia jūsų kokia nors yra mylima moteris ugnies stichijos ir jūs planuojate ją išlaikyti lapkričio mėnesį. Tai pavyks ją išlaikyti, viskas čia tvarkoj bus vyrams. Dabar žiūriu dar moterims, taip, kad moteris planų nesujauktų taip. Žiūrėkit, mielas svarstyklės, jūsų kelyje lapkričio mėnesį pasitaikys moteris, kaip ir sakiau, kokia jinai gali būti. Tai gali būti ir vadovė, labai veržli, energinga, bendraujanti, turinti daug pažinčių ir taip toliau. Bet jinai bus sukaukę, jinai gali jūs kažkur įpainioti, kažką pasiūlyti, nesutikit, apgalvokit, viskuo netikėkit. Tai bus toks kaip spektaklis ir manipuliacijos. Būkite svarstyklės atsargios su moterimis, ypač jeigu jos priklauso ugnies stichijai arba yra gimusios vasarą. Tai va, toks patarimas svarstyklėms. Skorpionai, kas laukia skorpionų lapkričio mėnesį? Skorpionai, jūsų mėnuo. O, pinigų davimas, gavimas. Arba gausit, arba atiduosit kažkam lapkričio mėnesį pinigus. Mainai kažkokie bus. Kaip ten mainysitės, pirksit kažką. O gal ne pinigais mainysitės, gal gerom emocijom ar daiktais mainysitės. Žiūrėkim. Sversit, žodžiu, labai sversit atidžiai. O, darbai, pinigai, internetas, namų remontas, meistrai, išlaidos, mokslai, seminarai. Visi tie žodžiai, kuriuos pasakiau, viskas gerai. Viskas eina į gausą, į žinias, į pinigus, į grožį, į namų gražinimą, į meistriškumą, į gerą darbą, į pasiūlymus, į paaukštinimą, į karjerą. Tai va, viskas su tuo, kas susiję, labai tinkamas laikas ir skorpionai, jūsų metos lapkričio mėnuo, viskas neblogai, viskas eisis neblogai, viskas susidėlios. Pinigai nueis, kur reikia, žinias gausite, kurių reikia, meistrus gausite, kokių reikia, viskas susidėlios tame puikiai ir tai labiausiai ir reikia kreipti dėmesį. Na, dar pažiūrėsiu, ar yra kokių įspėjimų. Na, nebent reikia būti tiesiog atidiem. Toks jausmas, kad reikia pasimti žiūronus arba padidinamą į stiklą ir visur vaikščioti ir žiūrėti. Stebėti, kur dedat patį savo pinigus, stebėti, kaip remontas vyksta, stebėti, ką perkat, stebėti, kas kiek kainavo, stebėti, kas sako, stebėti žmonės, stebėti save. Viskas stebėti. Tiesiog reikia atidumo. Atidumo, nes kas čia gali būti? Nesusikalbėjimas galbūt su kažkuo. Čia iš žodis išsprūdęs pasakytas, bet tai nebaisi korta. Bet to tai ir vaiko korta, galbūt gali būti kažkokie konfliktėliai su kokiu vaiku. Bet šiaip mėnuo visai neblogas skorpionam, praktinis, praktiškas, galintis duoti naudos. Šauliai, kas jūsų laukia lapkričio mėnesį? Kažkokie tai irgi, kažkas tai gero laukia, nes 10 monetų tai yra gausa. Arba jūsų šeima gausi giminė, kažkokie tai palikimai, reikalai, susirinkimai, šventės, toks visas ir finansinis, ir dvasinis artumas. Kitiem galbūt su kolektyvu, galbūt stambi įmonė kokia, gal ten įsidarbinsit, gal kažką gausit, kažkokį pažadą, kažką realaus, gal kokią premiją laukiat, nusimato, gal algą pakels ar dar kažką. Žiūrėkit, korta tai puikiai ir viskas susiję su pinigais, kurie tokie yra daug metų iš kartos į kartą perleidžiami. Arba įmonė gyvuoja ilgai, kur dirbate, arba įsidarbinsit, arba namai jūsų giminė tokia, žinot, stipri, turi pagrindą, prie kurio, aišku, prisiliečiate ir jūs kažkaip. Tai žiūrėkim dar. Žiūrėkit,
kažkokie dar bus, gal bus įsipareigojimai, kai jums atrodys, kad jūs negalite judėti. Vat iš vienos pusės viskas gerai, bet norint valdyti turtą, pinigus, šeimą, situaciją, jūs esate sukaustyti, negalėsite šauliai jaustis labai laisvais, nes net ir dideli sėkmingi pinigai duoda didžiulius įsipareigojimus. Va ir vėl pinigai. Na kaip bebūtų, iš vienos pusės kažkas tai tokio finansiško gerai nutiks, gero nutiks. Arba galbūt jūs pagalvosite apie savo, jeigu neturit savo veiklos ir dirbate kažkur samdomą darbą, gal pamastysite apie savo veiklą, kaip uždirbti dar pinigus papildomus. Čia iš vis tokia korta graži, aš pats savo, pati savo, gal iš vis puošitės lapkričio mėnesį, kažkam ruošitės. Žodžiu, kombinacija tokia, kuri duoda pusiausvyrą. Pinigų bus, kažkur sėkmė lydės, kažką gausit, kažkur stabiliai jausitės, bet suvaržymai irgi bus dideli. Vardant to, kad norėsite turėti, teks jaustis tam tikrą prasme nelaisvam, bus įsipareigojimų. Perinu prie likusių trijų ženklų, ožiaragis, vandenis ir žuvis. Taigi, ožiaragiai, kas jūsų laukia lapkričio mėnesį? Ožiaragiai, žiūrėkit, kažkokie tai netikėti įvykiai, kurie bus nelabai malonūs. Tai gali būti griūtis, pykčiai, skandalas, avarija, apvirtimas, lūžiai, sprogimai, užliejimai, nesusikalbėjimai. Nenoriu labai išgąsdinti, tačiau įspėti vis vien turiu. Kad ir kaip čia norėčiau gražiai žodžiauti, korta nėra maloni. Geriausiu atveju sprogimas gali įvykti jūsų galvoje, kai jūs galvojate iki šiol vienaip ir kažkoks tai suprantat, kaip va, čia tiesiogiai žaibas trenkia ir supratot, kad viską jūs galvojate ne taip, viskas yra visai kitaip. Pažiūrėsime to jau, su kuo tai yra susiję, mėlio žeragiai, kad jums nebūtų taip čia jau... baisiai viskas neskambėtų. Ava, reikės ir išeiti kažkokią naują lygį. Reiks kažką užbaigti. Suprantate, lapkričio mėnuo jums bus labai svarbus, nes iš karto kartu du didieji arkanai ir tokie pakankamai svarbus. Kai kažkas sugrius labai pasikeis ir tai reikės pabaigti. Nežinau, gal konfliktai bus su kokiu, aš kaip pavyzdį sakau, su viršininku, kodėl nebaigi ten tų reikalų, tuoj pat pabaig kažką. Ir žinot, toks susierzinimas bus pabaigti neina, o tiek reikalų užgriusų, tiek darbų, gal ir tokia situacija būti. Gal konfliktas ten bus, pavyzdžiui, su kaimynais, paimsite ir galų galę tvorą apsitversite, kad jų nematyti. Nu, čia aš suprantate, sakau, kaip pusiau kaip alegorijas, kad jūs suprastumėte situaciją, kam jūs galėtumėte ruoštis. Tiesiog netikėtas kažkoks tai įvykis bus, dėl ko po to reikės daryti sprendimą ir pabaigti, nes šita korta yra paskutinė, didžiojo arkano korta, ir jinai užbaigė kortų ciklą, ir po to turės būti naujas lygis. Kita vertus, jūs nebegalėsit lapkričio mėnesį būti tam pačiam lygiai. Kažkas sugrius, pasibaigs, viskas, pamato net nebus, jums reiks jau pereiti kažką daryti kito, išvykti, pakeisti, kitaip susidėlioti, naujus planus susigalvoti. Bet šiaip paėmus, šita va korta yra, jinai visai nebloga. Aišku, kartu su šita, jinai ne kažką čia tokio gero sako, bet jinai pati sau nėra bloga, čia nėra dvi negatyvios kortos. Viena yra negatyvi savotiškai, kita pozityvi. Taip, kad po tos griūties jūs išeisit į kitą lygį. Tai naujas mąstymas, nauja situacija, kažkas tai naujo. Padėkim dar vieną kortą ir pažiūrėkim, kaip tas naujas toliau ten jums dėliosis tą lapkričio mėnesį. Nu, žiūrėkit, viskas bus gerai. Dar kartą didysis arkanas, didžiulės permainos, didžiulės svarbios permainos, tai gali būti kelionė, pasikeitimai, labai kažkas svarbaus jūsų gyvenime, tačiau sėkmės fortūnos ratas sako, kad nu, čia kaip iš tos patarlės, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Jums kažkas tai blogo, išeis labai į gerą, tai su tuo tada ir sveikinu, mėlių žeragiai. Perinu prie vandenio. Vandeniai, kas jūsų
kas vandenio laukia lapkričio mėnesį. Tik tiek, kad arba kažkokios iliuzijos jūsų laukia, arba jūs turėsite labai daug galimybių pasirinkti, nežinau, ką jūs ten rinksitės. Mylimuosius iš gausos, ar butą, ar automobilį, ar kelionių organizatorių pasiūlymus. Bet kas čia gali būti, kiekvienam kas kam, kas ką nori, kas ką planuoja. Bet tik įspėjimas toks, labai būkit atidus, nes pasirinkimas gali būti nelabai teisingas. Bet o čia korta tokia svaigulio korta, įspėjimas, kažkur nepadauginkit kažko, ypač svaigiųjų gėrimų, mėly vandeniai. Na, pažiūrėkim toliau. Į kažką jūs žiūrėsite. Galbūt jūs lapkričio mėnesį papulsite į labai tokį kokį nors teatrą, spektaklį, koncertą, parodą, kur pas jūs bus malonus vaizdiniai, kažką matysite gražaus. Dar, taip, kažkur vyksite džiaugsmingai, gal tikrai kelionę planuosite, o gal, čia toks kaip apdovanojimas, suprantate jums, kaip visi prožektoriai į jūs, ir žiūrėkit, vau, koks aš. Gerai, žiūrėkim, su ko čia susiję. Žinot, jeigu jūs turit kažkokių tai dokumentų tvarkymo reikalų valdiškose įstaigose, o gal tiesiogiai kažkokių tai teismų, tai jūs net pats nepatikėsite, kad jums viskas išeis taip neblogai arba į gerą. Iš visų nelabai kokių variantų jums gausis matyti pats geriausias variantas, nors aš iš pradžių gąsdinau, kad variantą kaip tik pasirinksite prastą. Žinot, jums viskas išeis irgi į gerą. Toliau. Kas gali išeiti ne į gerą? Ne į gerą gali išeiti, jeigu, matot, čia yra judėjimas, o čia, sakiau, svaiginimasis. Jeigu vairuosit išgėrę, tikrai teisėsauga prisistatys. O čia jau yra teisingumo korta. Gausit baudą, dar kažką tai tokio. Automobilį gali atimti. Nu, taip neprisikvailiokit, mėly vandeniai. Atsargiai. Dabar... Kas mergaitėms? Mergaitės, neprisisvajokit apie kažkokį princą, kad jisai ten gal, jeigu esat, pažiūrėjim, įlūžiai, neprisisvajokit, kai jisai išsiskirs ir dabar laimingai gyvensim ir visas jisai ten mes ir pagaliau jis bus geras ir pagaliau jis jūs ves ir po to laimingai gyvensim ir vieną dieną numirsim. Nu, žodžiu, atsargiai su fantazijom, nes pirma korta, kaip bebūtų, jinai krenta iliuzinė. Viskas atrodys labai gražiai, kol galų gale realybė gali pasirodyti, toli gražu. Daugiausiai 40% pildytis gali jūsų norų ir svajonių. Padėsiu dar vieną kortą. Aš išneku apie meilę ir meilės kortai ir iškrito, the lovers. Žiūrėkit, ypač pasirinkit teisingai, kokį jūs sprendimą bepriimtumėt, kokį pasirinkimą, mėly vandeniai, bedarytumėt lapkričio mėnesį. Vis dėlto jūs rizikuojate suklysti. Todėl jeigu jūs galite tą sprendimą ir pasirinkimą dar atidėti, tai jūs atidėkit dar gruodžio mėnesiui. Neskubėkit lapkričio mėnesį pasirinkti, nes paskui galit galvoti, vai, galėjau vis dėlto daryti vat kitaip. Arba pasirinkti kažką kito. Tai tokie yra vat jums patarimai. Atkreipkite dėmesį. Ir paskutinis zodiako ženklas žuvis. Kas laukia žuvų? Žuvis kažką planuos. Ramiai sėdės savo geroj padėty ir planuos. Daryt, nedaryt, greičiausiai nedarysit dar lapkričio mėnesį. Kažko ieškosit, interneto platybėse ryšį gaudysite, ryšio lauksite, kai kurie žiūrėsite, kur dingo internetas, jo ieškosite, nes čia tokia, žinot, ryšio korta. Žiūrėkim, kas plačiau. Dabar žiūrėkit, gali nuliūdinti arba tiesiog ta nuotaika tokia ateit pas jūs, kad jūs mėginsit savęs gailėtis ir aplinkinių gailesčių ir tokių gailesčių sukėlimų pritraukti aplinkinių dėmesį sau. Ypač kažkokio tai vyruko, o jeigu jūs esat vyrukai, tai jūs patys sau ir kažkaip, žinot, nieko nedarys, vyrukai būsite apatiški. Vyrukai žuvis žuviukai būsite lapkričio mėnesį tokie, kai norėsis, žinot, kaip vyrukams sėdėti savo oloje ir su savo moterim nesinorės kalbėti.
Norėsit atitrūkti, norėsit pasvajoti, matyt, gulėsit kažkur ir vartysit, kaip čia madoj dabar telefone sėdėti. Vat guliu, į telefoną žiūriu, liūdžiu ir apie kažką daug negalvoju. Moteris gali susidurti su tokiu vyruku, kuris gali jums lapkričio mėnesį būti nebeaiškus, ką jis nori, ar jis iš visko nors benori, kodėl jis neatsako, kodėl jo entuziazmas taip nukrito. Na, ypatingai tos, kuriuos esat meilužės, lapkričio mėnesį nieko neįvyks, ko jūs norėtumėt, o tos, kuriuos esat žmonos, tai tiesiog palikite vyrą ramybėj, tegul jisai sau ir sėdi savo kambaryje. Viskas eisis ramiai savo vaga. Senos nuoskaudos gali išlysti ir senos paslaptis. Kaip viskas išsispręs? Mėginsite prisigalvoti daugiau blogumų, negu jų yra. Todėl yra patarimas, saugokit savo mintis, kad į galvą nelystų kokios nors blogos ir nepagrįstos mintis, nes žuvis būsit linkę prisigalvoti to, ko nėra ir nebus. Supratot, prisigalvosit blogiausių variantų, kurie visai neturės pagrindo. Tai va toks šiandien kortų skaitimas visiems zodiako ženklams. Jeigu patiko, komentuokit, spauskit patiktuką, parašykit, aš komentarus skaitau, malonu, kad jūs laukiate šitų prognozių. Toliau draugaukim, bendradarbiaukim, linkiu gražių artėjančių Samhain švenčių. Na, atėjusi krikščionybė jas pervadino į visų šventųjų ir vėlinių dienas, tai kaip jas be pavadinsi, vis vien būkit laimingi, linkiu jums gražaus lapkričio mėnesio. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.